klausau. Sveikas, Zylė, senas sėbrė. Kaip laikais? Na, reikalai po truputuką juda. Puiku. Štai man ir prireikė tavo pagalbos, kiek žinau, esi skolingas man paslaugą. Taip ir galvojau, kad ši diena ateis. Zylė, paklausyk. Man reikia, kad tu gautum visų Vilniaus gatvių išdėstymą. Sugebėsi? Žinai, ką kreipies po galais. Rašykit. Palauk, neskubėj. Rašaisi. Sakyk. G-O-O, G-L-E. Taip. Google. Maps. Zylė, tai būtent tai, ko aš ir ieškojau po galais. Tu geras. Bet tavęs nebūčiau susitvarkęs. Dėkui, Zylė. Laikykis. Laikykis ir tu, senas. Iki. Man buvo malonu. Būsi Vilniuje, turėsi pinigų, skambink. Davai. Nedaryk, pūliu. Ne, tai aš draugiškai. Nesuk. Nesuku. Padarykime trumpą pertraukėlį ir tuo metu parodysiu jums, kaipgi išsikepti grilant fan šonkauliukus. Šonkauliukus dedame ant grotelių. Kepam. Ir valgom. Mantai, o kaip tau sekasi bėgioti? Mantai, sveikas. O, gerai, net nemačiau, geras. Ką čia veiki? Ateik pasilabint. Nuo mokyklos nesimatėm. Ne, žinok, negaliu. Ateik. Gerai, šiaip laikaus, gerai, žinok. Bet tu pats ištrožiu. Ink, nu tai ateik pasilabint. Smagu susitikti. Tai ką, tam nelygis? Mantai, mačiau telikę. Žinia. Pigini. Ui. Dega. Šiką. Mantai, tu aš tavo puikiai girdžiu. Čia ne telefonų ryšys. Klausyk, Mantai, vienas klausimas. Labai norėjau paklausti, jeigu, mačiau visus jau pakvietė į vestuvės, kada mane pakvies? Žinok, labai atsiprašau. Mantai, tai pereik, pasilabin bent jau. Mantai? Ne. Nu, Mantai? Ne. Na, o dabar šiek tiek pailsėkime ir tuo tarpu jums parodysiu, kaip iškepti grill and fun šašlyką. Uždedame kepti. Oh my god. Tai tiek apie šašlykus, o dabar grįžtame pas Mantą.
Na, kol Mantas bėgioja, aš jums noriu parodyti, kaip greitai iškepti Grill & Fun vištienos kepsnį. Wow. O beje, gal kas žinot, kaip sekasi Mantui? Pažiūrėkime. Kaniuk? Ką? Nupirk dėdį atsigert, ką? Ką pats negali? Labai labai ilgai pasakot, žinok, reikėtų. Aš dabar teisingam kelyje esu ir negaliu nukrypti nuo jo. Motivatorius kažkoks. Ne. Tiesiog, negaliu mes kelio dėl to kelio dabar. Nupirk, ką? Tai tu tipo negalėjai nuo šito to kelio nusukti? Negaliu, nu ilgai aiškinu. Nu, davai, išgelbėsiu, davai. Ačiū tau labai, lieku skolingas visą gyvenimą. Davai. Negazuoto, gerai? Gerai. Pasižiūrėjau kokį mažą buteliuką. Didelio nepirk mane, nepatogu su dideliu bus. Berniuk, kur tu bėgi, tenais durys? Ar tu jokai?